Sveiki, gerbiami ir romanai, su jumis sveikinasi Bitplakis. Šiandien bus mažytis toks unboxingas, kurio dėka papildysiu savo žaidimų kolekciją. Štai šitas siuntinukas, kuris pas mane atkeliavo iš Alitaus. Šitą sandėrį atlikau per mainyk.lt ir šitą siuntinuką gavau vat už šitą Nintendo DS Lite kroviklį. Na, čia mano kroviklis. Anas kroviklis jau iškeliavęs pas šeimininkę. Na ir nieko nelaukia, pasižiūrėkime, kas slypi šioje dėžutėje. Čia atrodo jo net neprireiks. O, skaniai pavakarieniausiu. Vis dėlto kukurūzų čia nėra. Pirmas žaidimas, kurio neturėjau kolekcijoje ir iš vis dar gyvenime nesu tokio žaidęs. Čia yra Sega Mega Drive žaidimas. Ką iš dėžutės spręsti būtų gana sunku, ar ne? Atverkime. Voilà. Iš vis pirmą kartą matau ant diskečių tokius garantinius lipdukus. Būklė iš tiesų puiki. Matyt, nelabai koks žaidimas, kad niekas jo nežaidė. Dėžutėje netgi koks Sonic the Hedgehog plakatas. Kitoje pusėje, kaip visada, pilna reklamos. Negrau. Lengvai susilankstė. Jo. Įdomu bus išbandyti. Žinoma, YouTube'e jau šiek tiek apsišviečiau, kas čia per žaidimas. Primena kažkuo tai 3D žaidimus. Na, tai viskas gana įdomiai padaryta. Panašiai kaip per Sonico antro bonus levelį, kur bėga Sonikas vaizdas iš nugaros ir renka žiedus. Va čia panašiai taip. Žiūrėkime, kas toliau. I'm Batman. Taigi, Batmano žaidimėlis. Ir gana tokioje neįprastoje dėžutėje. Wow. Kai mergina atsiuntė nuotrauką, matėsi tik priekinę pusę, antros pusės aš nemačiau ir čia gana įdomiai užklijuotas kažkoks tai ženkliukas. O štai yra ir knygutė, ir pats žaidimas atrodo kaip nenaudotas. Šita Batmano dalis tikrai nėra iš gerųjų, kiek esu žaidęs ant Segos, tai viena iš prastesnių tokių dalių. Na, bet turėti kolekcijoje labai smagu, ypač kad pirmieji Batmano filmai man labai patinka. Žiūrėkime, kas dar čia slypi. Tiesa, tai jau paskutinis žaidimėlis. Šitą dėžutę nuo kukurūzų galim mesti toliau. Ir štai, čia jau šiek tiek geresnis žaidimas. Bonanza Bros. Irgi originalus žaidimas. Pažiūrėkime, kas viduje. Knygutės jau nebėra. Užtat diskete puikios būklės. Šito žaidimo niekados nesu žaidęs, jis man anksčiau nepapuolė, taigi radęs laiko su juo susipažinsiu. Žinoma, YouTube'e mačiau, kaip viskas vyksta. Gana įdomus žaidimas. Tai štai, toks šiandienos papildymas. 3 žaidimai į kolekciją, Sega Mega Drive. Iš tikrųjų retai, kada be papildau savo kolekciją tokiais pilnais komplektais, beveik pilnais. Čia trūksta tik knygelės. Na, drįščiau teikti, kad toks neblogas papildymas, kaip mainai į DS Lite kroviklį, tai čia visai nieko. Kągi, šį kartą toks trumpas unboxingas, dėkoju už dėmesį ir iki kitų kartų.